Lietkabelis rado daugiau taškų varžo baudos aikštelėje negu Žalgiris. Čia nesportinė pažanga. Arbitras šiek tiek Jėdvilas pamastė ir nusprendė skirti nesportinę. Taip, čia jau su Kiriviu. Žalgirietis šienavo per rankas varžovui. Man atrodo, atvirkštinė situacija buvo... Nepataiko penktojo taško. Aaronas Vaitas yra stabdomas pražanga. Ir čia ant parketo ir Vaitas ir Jasaitis, kaip panevežiečiai iširčiai suklydo, neatsitverdami varžovo. Ojojoj, čia tikrai labai nemalonus epizodas. Prankė dantų rinktis panašu netenka. O, pamagba. Stogoja Masiulį. Lengvas chosas rungtynėse. Tomas Delininkaitis prasidėjo.